manęs ir nepaistau tokios baidyklės visos gerai romu. Labas rytas. Ką mes šiandien gaminsime? Gaminsim pietum balandėlius. Ir ko mums prireiks jos pagaminti? Pirmiausiai kopūstas, mėsytė kiauliena, druska, svogūnai pjaustyti, ryžiai, čia prieskoniai kiaulienos maltos, pipirai, bazilikas ir čia tos mano žolelės džiovytos ir morkos. Taip, dabar išimsime kopūstų šertį, ar ne? Taip. Šiek tiek druskos į vandenį. Taip, kai vanduo užlis įdėsim kopūstą. Visą va tokį? Taip. Visą tokią, vat nematėda, kaip daromi kopūstai net tie balandėliai romai. Turbūt nemačiau. Va, įmetam. Sumėsiu, kur užvirs nors. Čia ryžių maždaug pusės stiklinės. Mėsos 1,5 kilogramo. Tuomet visus svogūnus ir visus prieskonius. Šiek tiek druskos. Nu, Mickey Mouse'as išviręs jau. Mickey Mouse'as. Nu, kopūstas jau paruoštas. O, jau nusiminėjo. Tai va, visus dabar ir atskirsime. Dar visi nebus nusipirkę. Ai, tik tai tas viršutinis. Paruošta. Gerai, ką čia darai? Ai, biškį mėsiu kopūstą į dugną. Dėl skonio. Man skanus troškintas irgi. Be mėsos. Morkyčių pabirensim. Troškinti kartu. Taip, taip. Čia storą dalį išpjausim. Na ir kaip čia reikia daryti, paėmė guzduotą mėsos. Užvinioji. Va, prašau. Va. Ir į puodą. Dėdi. Ir spaudi, kad neatsiverstų, ar ne? Po to vis tiek sulimpa, taip maždaug. Į apačią tą siūlę padėdė. Nu ir kiek tu čia jau padarysi? 20? Nu, 20 tikriausiai. Nu va, šiek tiek druskos, užpilsime vandenį, ar ne? Ai, karštas vanduo čia. Nu, užtek šito vandens irgi. Keli pipirai. Na ir ką, paliekam dabar troškintis, kiek čia maždaug laiko? Ai, taip. Žinai, vaikeli kokią valandą nusipil, gal užvirsi, tai čia valanda praeis ir praeis. Dar šiek tiek žuvyčių? Taip, užberensim, užstavysim. Va, visi troškina. Kas čia dabar bus daroma? Padažas. Prie balandėlio, ar ne? Taip. Ko jam reikės sviesto? Miltų, padažo, tom pomidorų. Ir truputį grietinės. Šiek tiek miltų, pomidorų padažo. Balandėlis skystas. Bet čia nepasakyk, kas yra. Bulvės. Bulvės, kas jau čia? Tai ne visi yra gaminę tas balandėlis, tai nežino. Padažas paruoštas. Nu, koks, ką dabar darysime? Užpilsim ant balandėlių. Ačiū, pilsim. Taip. Nu, tai ko? Ką darys žmonės įvairiai, nežinos. Tai įvėk. Tai grietinės dar dėsi? Gerai. Labai tirštas čia. Na ir grietinės. Pakarkyti. Nu, va, užberensim truputį salierų ir balandėliai paruošti. Kągi, viskas paruošta. Dabar reikia sudėti. Ir tau 2 įdėti? Vieną pradžiai. Bet gali būt prireiks iš kokių 5. O dabar paragausiu. Tokių balandžių pavyzdžių. Turės tą pietų valgyti. Nematalosiu kiekvieną dieną. Tikrai labai skanus mano balandėliai. Tai jau ateik, jeigu tu nori nebūti prie to savo kampo. Na, ką pasakysi? ką norėtum žiūrovams perduoti? Skaniai suvalgyti. Iki kito pasimatymo. Ir aš taip pat norėčiau padėkoti žiūrovams, kad jų yra dabar net jau 20. Galbūt sumo net ir negalvojom, kad net ir 20 kada nors atsiras, bet nu jau yra, visai jau neblogai. Tai ačiū jiems ir iki kito karto. Iki. Okay.
Tai palauk, Romai, tik kai blėkštę gal įdėsi išrakinti. Ne, dabar išarti tą bišką.